Treneriai, krepšinio gerbėjai tokiamis rungtynėmis gali tik tai džiaugtis, o ko gero treneriams tokie mačai kainuoja papildomų žilų plaukų galvoje. Nežinau, kaip su žilais plaukais, bet kad kainuoja sveikatos, tai taip. Čia yra toksai mačas, kur lemia nemeistriškumas, gal ne tiek statistika, lemia toks charakteris, kovingumas. Čia du ar net vienas momentas gali pakreipti rungtynės į kitą pusę. Taip kad aš džiaugiuosi, kad turiu žmonių komandoje, kurie sunkiu momentu žaidžia protingai. Su varžovais šį sezoną tris kartus žaidėte labai panašios rungtynės. Turiu galvoje, kad viskas sprendėsi mačio pabaigoje. Ir visus tuos tris kartus jūs laimėjote. Ką tai byloja apie jūsų komandą? Tai yra Aukštaitijos derbis. Jau čia jis nuo seno, ne mano sugalvotas ir kažkokios ambicijos, net fanai taip aktyviai turbūt kitur nevažiuoja palaikyti, kaip čia atvažiuoja taip. Džiaugiuosi, kad vyrai nepylė. Dainius Šalenga jaunystės eliksyrą geria tris ar du kartus per dieną? Kaip ir visi. Dainius iš tikrųjų toks pavyzdys, tokių žmonių yra reta. Kitas gal labai galėtų norėti, bet jis tokio kūno sudėjimo, tokie tėvai pagimdė. Yra žmogus tvirtas, prisižiūrėjęs ir protingas ir duoda mums didžiulę naudą. Kuo labiausiai džiaugiatės šiuose rungtynėse? Džiaugiuosi vyrų susiklausimu. Mes pirmus du kelinukus, ar sakysim, nuo rungtynių pradžios šiek tiek bandėm paįvairinti žaidimą, paeksperimentuoti, bet pamačiau, kad psichologija labai kausto ir nesigauna. Žaidėme antroje pusėje tokį paprastesnį žaidimą, bet patikimesnį ir gynyboje supaprastinam truputį gynybą. Tai davė rezultatus, tai džiaugiuosi, kad davė Dievas proto žaisti paprasčiau. Šiandien matėme ne vieną nesportinę pražangą, matėme techninių pražangų, daug diskusijų su teisėjais, matėme Gyčio Sirutavičiaus ir Stepono Babrausko tokia mikrodvykova, ne visai draugiška. Akivaizdu, kad tas mūšis derbis Aukštaičių, kaip jūs pats sakote, iššaukia tokių ir papildomų emocijų, kurių su kitomis komandomis gal ir nebūna, tiesa? Taip, be abejo, visiškai sutinku ir tai yra natūralu, tai turi būti. Čia yra sportas, čia yra emocijos ir čia nieko nematau blogo.